Sveiki sugrįžę į PDM garažą. Ankstesniuose epizoduose jums jau pristačiau didžiąją dalį savo projektų. Tai M5 PMD, E38, E36 su Mustango V6 turbo, EM6 su Mustango V8, K1300S ir šiandieną vienas paskutiniųjų mano projektų. Tai F32 435i. Ankstesniuose epizoduose aš jums buvau minėjęs, jog bus video apie automobilius iš Amerikos. Tai būtent šis automobilis ir yra pirmasis mano automobilis iš Amerikos ir pažintis su amerikietiškais aukcionais. Šį automobilį nupirkau jau gana senai, 2021 metais vasarą, jisai parkeliavo spalio mėnesį, bet kadangi daug darbų ir rūpesčių buvo prie EM6, jo paleisti čempionatams, tai jisai taip laukia savo laiko ir aš jį susirinkau, pasidariau tik tais 22 pavasarį ir per tą laiką iš tikrųjų su juo nuvažiavau viso labo tik porą tūkstančių kilometrų. Tai yra dar šiokių tokių nepabaigtų darbų prie šio automobilio. Man didžiausias darbas yra pasidaryti detailingą, nes automobilis yra pilnai visas perdažytas. Plius dar yra keletą smulkių dalių, kurių trūksta bagažinėje ir po automobilio dugnu kaip apsaugų. Ir kaip tik šiuo metu laukiu ypatingo svečio iš Kauno, tai yra Gytis iš Tubaki Detailing. Tai yra detailingo guru, kuris man padės pasidaryti poliravimą ir pasakys, kaip tą padaryti teisingai. O šiuo know-how pasidalinsime su jumis šiandieną epizode. Trumpai galiu parodyti, ką reikia pasidaryti prie automobilio. Ir nors automobilis parkeliavo su tikrai labai mažu mušimu į tą galinį kampą, bet vis tiek buvau nusprendęs perdažyti visą pilną kėbalą, todėl kad aš labai nemėgstu jokių akmenukų užmušimų priekyje, kurių čia tikrai jau buvo. Tai noriu parodyti, kaip atrodo automobilis po perdažymo. Tai visą laiką jis turi kažkokių defektų. Jeigu gerai įsižiūrėsite, daugmaž šitoje vietoje jūs matysite tokius kaip po sluoksnių perėjimus. Tai yra paruošiamųjų darbų, pavadinkim, kaip po defektas. Kai automobilį tik išdažo, atrodo viskas labai dideliai, bet turi praeiti šiek tiek laiko, kuomet pilnai viskas išdžiūsta, o kai išdžiūsta, viskas susėda, susisluoksniuoja ir pasimato tie defektai. Tai dabar reikalinga yra viską supoliruoti, susišveisti, todėl man nereikia profesionalo, jog pasakytų, kiek čia giliai ir daug reikia šveisti. Yra keletas dulkelių, kurias reikia pašalinti ir tuomet viską supoliruoti, padengti dangą, jog automobilis tikrai blizgėtų. Šiuo metu jisai neatrodo tiek puikiai, kiek jisai galėtų atrodyti. Automobilis yra, jeigu gerai pamenu, automobilis grįžo iš Teksaso valstijos ir ten, kaip žinia, yra labai karšta ir labai daug saulės ir to pasėkoje yra šiek tiek daugiau pasidėvėjęs salonas. Taip pat dar turiu nupirkti keletą detalių, kurių man trūksta bagažinėje. Tai yra būtent dangtis, kuris dengia akumuliatorių, trūksta štai šio plastiko ir trūksta dar vieno tokio kaip padangčio bagažinės dugne. Šios yra originalus BMW M Performance splitteris skirtas šitam automobiliui. Taip pat esu nupirkęs ir galinį ant bagažinės karboninį spoilerį. Dar turėsiu surasti karboninį difuzorių, kurį noriu nupirkti, bei karboninius lenkščius. Na tai ką, svečias atvyko. Labas, Gyti. Sveiki. Ir pradėsim darbus, o darbai prasidės nuo kėbulo inspektavimo. Tam, kad galėtume pasimatuoti dažų storį ir panašiai, mums reikia padaryti ką, Gyti, pirmą? Tai pirmas žingsnis nusikleibarinti, tai yra mechaniniu būdu nusivalyti visas apnašas.
Tai rankose turiu kleibarą, tai yra toks kaip plastilinas molis. Mes jį įmetėm į karštą šiltą vandenį, jog jisai suminkštėtų. Jisai nuvalys visus nešvarumus, tam jog dažų paviršius būtų nuogas. Tai ką dabar Gytis daro, tai išminko tą molį, pasiruošia tokį kaip blynelį. Taip pat mums reikės lubrikanto, tai šiuo atveju naudosim Quick Detailerį. Ir pasivalysim kėblą, pamatysite, kiek surenka nešvarumų. Automobilis yra pilnai nuplautas, bet pamatysite, kiek yra prikibusių nešvarumų prie kėblo. Galima net girdėti. Tai žodžiu, mes dabar pavalėm tik viso labo šitą mažą kampą ir galite matyti, kaip atrodo molis. Kiek yra purvo, tuo tarpu švari dalis yra štai taip atrodo. O pavalėm tik tais visą sekciją. Su kleibaru dabar turim perėti visą automobilį, jūs matėte viso labo tik tais mažą gabaliuką, kur pavalėm. Jeigu valant aplink sparnus, durelių apačius, kur yra smalos, tai būtų švis labai tamsus purvinas tas klėjus. Tai taip šis produktas yra tinkamas valyti smaloms, nuo klevų sakus įvairiausius ir panašius, kur jau nenusiplauna ir ten, pavadinkim, nenugremžėt nuo kėblo tų nešvarumų. Tai kleibaras yra skirtas pašalinti visus tos nešvarumus, tam, jog jisai būtų pilnai švarus, ir tą dar reikia padaryti prieš poliravimą, jog tas visas purvas neįsiveltų į padelį. Teisingai? Tiesiog, kad poliravimas būtų efektyvesnis, kad jūs negaištumėt laiko pradėdami poliruoti ir nuo pat pirmo prisilietimo su įrankiu pradėtumėt kažką tais daryti lako paviršių. Ir turbūt šiuo atveju mums verta paminėti, kad visas automobilis yra po remontinio dažymo ir vienur ir kitur yra ne tik tais purvas, bet ir lako dulksna, kurią šitas molis taipogi pašalina, nes tai yra irgi efektyvumą prislopinantis nešvarumas ant kėbulo. Tai žodžiu, toliau mes dabar turim pasidaryti visą kėbulą su kleibaru ir po to galėsim pasimatuoti lako storį, nors tai nėra taip tikslu, kadangi, kaip minėta, jis yra po remonto, tai tas toks šiek tiek pieno ribumą pamatysim, bet visai bent suprasim, kur kiek yra koks storis dažų. Bandau kažkaip kamero jums pagauti tuos defektus, bet jūs turėtumėt matyti visus šitus nekokybiško paruošimo. Problema yra nekokybiškas paruošimas. Tai prasivalėm kėbulą, apsižiūrėjom ir reikia pripažinti, kad turim tikrai daug reikalų. Kėbulas buvo dažymui paruoštas tikrai nekokybiškai. Ką turiu minėti, kad yra daug gilių įbrėžimų ryskių vadinamų. Ir nudažyta kaip ir okei, bet paruošimieji darbai buvo padaryti blogai. Tai dabar gaunas, kad labai daug yra darbo padaryti tam, kad tas paviršius būtų labai gražus. Turbūt galėtumėm išskirti du defektų lygius, tai silpnesnis yra, tai tiesiog prastas lako suliejimas, kurį mes kaip ir galėtumėm sutvarkyti, šveičiant ir poliruojant, tačiau nemažai vietų matome, jog yra prasto paruošimo defektai, vadinamos ryskės, bazinių sluoksnių susėdimai. Ir jų remontas reikalaus labai stipraus šveitimo ir didelio sluoksnio nuėmimo. Tai kad bent jau sužinoti, su kuo mes turime reikalų, kiek mes turime medžiagos, bandysime pasimatuoti storį dangos ant kėbulo ir pasistengti atsakyti klausimą, ką galime padaryti su šituo kėbulu. Turbūt teisingiausia būtų pasibandyti poliruoti ir iš karto pamatytumėm, kaip keičiasi kėbulo būklė ir ar tai mus tenkina, neaukojant labai daug resurso iš esamo lako sluoksnio. Tai pas Gytį rankose yra dažų storio matuoklis ir dabar pasižiūrėsim, ką čia mums rodo. Taip, be jokių tais tikslumų bandom skirtingose vietose pasiimti kažkokius tai parametrus ir žiūrėti, kas vyksta su skaičiais. Gyti, kai automobilis yra dažymo remonto darbų, ar galima pasitikėti šitais skaičiais?
Tai vat šitas skaičių šokinėjimas, kurį matėte, tavo būtent ir parodo, kad patikimumas tokių duomenų ir ką su tokiu kėbulu galima daryti yra labai žemas. Svyravimai tarp gana artimų matavimų yra didžiuliai, netgi per 100 ir daugiau mikronų. Tai rodo, kad kažkokie tais agresyvūs, stipraus šlifavimo ir didelį lako resursą suvalgantis veiksmai bus ant sėkmės labai paremti, nes nežinosim, kurioje vietoje bus per mažai tiesiog medžiagos, kad su ja kažką daryti. Tai trumpai, ką Gytis nori pasakyti, kad vietomis mes matam šokinio nuo 180 iki 450 lako storis ir ką reiškia, kad jeigu šveisi paviršių vienodai, visur vienodai, kažkur tu pratrinsi laką ir pratrinsi dažus, o tada reikės dažyti detalę. Štai čia turime dar vieną aparatą, kuris matuoja, Gyti, ką? Aukštos klasės detailerių tokį aparačiuką, kuris matuoja optinės savybės paviršių. Tai šiuo atveju mes įdomumo dėlį norim pamatuoti laką, kaip jisai praleidžia šviesą ir kokias optinės savybės suteikia automobiliui. Ok, pažiūrim. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį? Jo, tai šiuo atveju turime pagrindę du žemutinius skaičius RIQ ir RSPEC, kurie šiuo atveju rodo labai žemus koeficientus, net ant prastai nudažyto naujo automobilio jie bus 60-70 ribose ir tai čia parodo, šiuo atveju mes turim, kad labai mažai šviesos per šitą lako sluoksnį atsimuša nuo spalvos, tai reiškia, mes nematom tos spalvos, kokia jinai turėtų būti. Ir atspindys, kurį formuoja automobilis, irgi yra labai prastas, jisai yra neskaidrus, neaiškus ir tai irgi įtakoja, kaip jūsų akis mato šitą automobilį, tą grožį jo, blizgesį ir atspindžius, kurie ant jo formuojasi. Tai buitiškai tariant, automobilis neblizga taip, kaip turėtų blizgėti ir spalva nėra tokia graži ir ryški, kaip kad turėtų atrodyti. Todėl mes ir bandysime šitą problemą šiandien spręsti. Orientuojamės į šiuos du skaičius, atspindžių kokybę ir šviesos kiekį, kurį jis atspindi. Koks skaičius turėtų būti blizgančiam automobiliui? Naujam visiškai iš gamyklos išradėjusiam automobiliui matytumėm 70-80 skaičiukų ribose ir mes tokį automobilį matytumėm kaip gerai atrodantį. Po gero detailingo tai gali būti tarp 90 ir 100. Tai turbūt galima sakyti, kad šitas automobilis dabar yra stiprus trejetas. Apžiūrėjom, įsivertinom kėbulo būklę ir dabar pasižiūrėsim, kokių reikia priemonių problemams spręsti. Daugybė įvairių priemonių, tiesa, ne visų iš karto reikia, tad Gyti, pakomentuok, nuo ko reikėtų pradėti. Tai faktas, kad reikėtų pradėti turint profesionalų įrankį, tai šiuo atveju mes čia turime ekscentrinį poliravimo įrankį. Dual actioną, kitaip tariant, paprašiau, ne? Taip, dual actioną, kiti dar vadina orbitiniu įrankiu. Tai yra modernus būdas poliruoti tiek tam, kas nelabai yra su tuo susidūrę, tiek profesionalam. Ir turime visą selekciją įvairiausio agresyvumo lygių medžiagų, pastos lako korekcijai ir stipriam poliravimui, kempinės padukai iš Meguiarso, mikropluošto padukai, FX Protect kempinės agresyviam darbui. Tai pasirinkimo turime į valias, tikrai rimtiems reikalams atlikti ir įvairaus grubumo darbus atlikti. Tačiau šiuo atveju, kai turime išties prastai atrodantį kėbulą, mums reikės truputėlį. Come on, Gyti, pažiūrėk tu tą mašiną, taigi blizga, kas negerai? Tai šiuo atveju mums gresia startavimas nuo
šlifavimo, tai čia turime įprastų ir klasika tapusių šlapio šlifavimo priemonių įvairaus grubumo ir šiek tiek pažangesnių, modernių, sauso šlifavimo, šiuo atveju lapelių, diskelių, kur galėsime ganėtinai efektyviai ir greitai startuoti su remonto procesu. Vienas klausimas. Skirtumas tarp šlapio ir sauso švietimo lapelių. Privalumai, trūkumai. Jo, tai bene turbūt didžiausias skirtumas, ką reikėtų atsižvelgti, tai šlifuojant sausai jūs iš karto matote šlifavimo atliktą darbą, naudą kažkokią tais. Tai reiškia, kad jūs turite daug daugiau tikslumo, daug daugiau kontrolės ir tokiose vietose, kurios reikalauja precizikos, jūs galite kontroliuoti momentą, kai sustosite, kad neatsitiktų kažkokie tais nenumatyti pratrinimai ir pažeidimai, nuo kurių jau nebėra kelio atgal. Ir taupysite laiką, nes nereikia laukti išdžius, kai darysite su šlapiu švietimu. Teisingai? Tai va būtent apie tai, kad šlifuojant šlapiai, jūs pastoviai turite nusidžiovinti tam, kad pamatytumėt, koks yra rezultatas to veiksmo. Jeigu jūsų automobilio kėbulas kaip mano ir reikalingas yra remontas jam, tai visas šitas priemonės jūs rasite elektroninėje parduotuvėje detailį.lt. Tai iš karto dėsim ant ekscentrinio įrankio mikropluošto padą, agresyviam gana poliravimui. Galite pamatyti. Kokią pastą naudosim? Rinksimės Meguiarso 110 pastą. Taigi, padarėm vieną pasą, padarėm vieną raną. Kokie būtų komentarai? Jo, tai mes išsirinkom tokią vietą, kurioje būtų ir paviršinių lako defektų, ir bazinių sluoksnių defektų. Matom gana ženklų pagerėjimą ir iš to mums susiformavo visa strategija, kaip toliau elgtis su šituo automobiliu. Visą automobilį poliruosim agresyvių būdų, lako korekciją atliksim vadinamą. Aš jau labai norėčiau jums, žinokit, parodyti tą užfiksuoti kameroj, bet gyvai žiūrint skirtumas yra tikrai pozityvus. Tai bandom poliruotis toliau. Tai prieš tai turime trejetą grubiai, dabar turime septynetą, 72,4. Judam gerą linkme? Turim labai gerus rezultatus. Taigi, labai svarbus komentaras būtų dar toks. Jeigu jūs darysite kažkokį kėbulo remontą patys, tai turėkite omenyje, niekada neskubėkite pradėti šveisti kėbulo su švitriniu, o pirmą pasidarykite su poliravimo pasta ir pasižiūrėti, koks yra efektas. Ar taisos ar nestaiso. Kai kurie lakai yra labai kieti, kai kurie yra minkštesni. Jeigu lakas kietas, tai mašinėlė sunkiai išims. Tada reikėtų labiau gal racionaliau šveisti. Tad žiūrėkite labai individualiai pagal situaciją. Darytas vienas pasas, praėjimas, pavadinkim, ir matosi štai skirtumas tokia, kaip žyvelė žaižuruoja ir kur yra jau vaizdas gražesnis. Tai šalinam štai tokias bangeles. Tai yra susisluoksniavimas. Teisingai, Gyti? Taip. Turiu prisipažinti, jog esu perfekcionistas ir būtent šis bruožas man labai dažnai lygioje vietoje pridaro problemų. Tai su F yra neišimtis. Pastarąsias 3 dienas poliravau mašiną ir paskui pasižiūrėjau ją iš šono. Nu ir vis tiek baisi man ta mašina, negaliu šią žiūrėti, baisiai jinai mano dažyta. Ir ką, nusprendžiau, kad mašiną reikia visą šveisti. Tai mašina dabar po 4 dienų šveitimo, kas yra apie 30 daugmaž plus valandų darbo, atrodo štai taip. Tai
Kapotas, sparnas, durelės, galinis ketvirtis, buvo jau viskas nupoliruota, bet sakau, man buvo tikrai labai negražu, ta kerza tokia, per šlykšti, per daug grubi, tai vis tik priėmiau sprendimą ją visą sušveisti. O šveisti nusprendžiau dar dėl to, kad šitoj pusėj matosi, kad yra poliruota ir poliruota yra bagažinė. Tai ant bagažinės buvo tikrai labai baisi kerza, bet blogiausia buvo tokia, labai bloga situacija buvo šitoje vietoje, tokia labai grublėta tokia kerza ir aš ją privaliau sušveisti. Ir žodžiu, tik pašveitęs aš tą kerzą susilyginęs, čia irgi dar tada tai pasilyginau, kai įsisklaidžiau, supoliravau, ir stiklas. Taip gražiai man atrodė ta dalis, kad tada visą tą ketvirtį persišvyčiau ir nusprendžiau, kad reikia visą mašiną šveisti. Tai kaip matot, durelės, sparnas, kapotas, buferis, viskas dabar yra sušveista. Bet pakalbėkim šiek tiek dar apie patį šveitimą, jog turėtumėte iš šitos situacijos kažkokios naudingos informacijos ir jūs. Tai noriu parodyti, ką aš naudoju. Tai šveitimui naudojau štai tokią kempinėlę, pavadinkim, su padeliu. Ant jos yra šveitimo lapelis. Šveitimo lapelis yra, galite pasižiūrėti, yra Koakso. Ir rupumas yra 2000. Tai yra sauso šveitimo lapelis. Dauguma tai dažniausiai visi su šveitimą daro su šlapiu ir su vandeniu. Kaip kad matome štai čia, ne? Tai štai tokie popierėliai, šlapiniuos ir šveiti. Bet su šitais lapeliais problema yra tokia niuansas, gal toks, kad tu nematai, tau kiekvieną kartą reikia pažiūrėti, kiek tu nušveitai, tu turi nusausinti, nusivalyti ir nusausinti. Tuo tarpu su tokio tipo lapeliais privalumas tas, kad tu tik šiek tiek pasišveiti, šluosti dulkes ir tu matai, kiek tu jau nuėmė ir ar tau dar reikia ar nereikia nuiminėti dar papildomai lako. Tai kėbulo šveitimui naudojau štai tokią kempinėlę, kuri turi 2 tipų padelius. Štai čia vieno tipo padelis, o čia yra kito. Kuo jie skiriasi? Šita dalis yra kietesnė, kur kas ženkliai kietesnė. Turėtų gal matytis kamera, jinai tokia kaip plastikas, jinai daug kietesnė. O čia yra tokia kaip minkšta iš abiejų pusių kempinėlė. Tai dabar mano darbas yra eiti ir poliruoti. Poliravimui bus naudojama ir toliau M110 Magvarso pasta. Ir Magvarso DMC3 bei Magvarso DMC5 padeliai. Darbui naudosiu 2, tai yra Rupeso 3 colių mašinėlė su 12 orbita ir Liquid Elemento su 15 mm orbita, 5 colių padelis. Tai nei daug, nei mažai, pastarasis 2 savaitės vargau prie šio automobilio. Atvažiavęs Vilgytis į svečius, inspektuoja mano darbą, o taip realiai užtruko 2 savaitės ir taip, sakyčiau, ne mažiau 100 valandų. Vienas iš pagrindinių defektų, kurį rodėme prieš procesus, buvo dažymo brokas šitoje lokacijoje. Dabar jau kiek kamera mato, čia jo nebėra. Plika akimi dar vis galima matyti to ženklus, tačiau šveitimo būdu mums pavyko juos išlyginti ir jų reikšmės praktiškai nebėra ir tas defektas yra ištaisytas. Šitam automobilio vaizdui pasiekti natūralu reikėjo tam tikrų produktų. Pagrindinė lako korekcija šalia šveitimo medžiagų buvo atlikta su Meguiarso mikroplošto padais ir Meguiarso pastomis. Šie 2 dydžiai yra pagrindiniai darbiniai dydžiai tam, kad atlikti visą tokį darbą prie tokių išlinkimų. Žinoma, ant lako ir ant įvairių detalių dar liko smulkesnių ar didesnių defektų, kurių jau su tokiais dydžiais ištaisyti negalime. Tai galim tiesiog parodyti, ko galima tikėtis, kad nepadarysite. Tai tokių vietų kaip aplink langų juostas, kur yra jau viskas surinkta, tai būtų pernelyg agresyvu akcentiniam kėbulo linijom, galima jas pažeisti. Tai čia tiesiog buvo toje vietoje nieko nedaryta.
O dabar tiesiog, kad užbaigti automobilio vaizdą, lieka tik tais jį įrėminti, padengti padangas, pajuodinti plastikus ir įvairias guminius komponentus, tam, kad išbaigti automobilio estetinį vaizdą, suteikti jam tam tikros apsaugos, kad tie komponentai gyvuotų kaip įmanoma ilgiau ir bendras automobilio vaizdas būtų išbaigtas. O jeigu jūs norite, kad ir jūsų automobilis taip gražiai blizgėtų, kaip manasis, tai dabar galite keliauti į detailai.lt puslapį ir ten su kodu PDM gausite 10% nuolaidą visoms poliravimo priemonėms. Šiandieną sulaukiau pagaliau palaikymo, pastiprinimo. Kaip matosi, prie F-kės vyksta užbaigiamieji darbai. Tai detailingas vyksta aplink visokius plastikus po kapotų bagažinę ir saloną. O tuo tarpu aš galėsiu pagaliau pasidarbuoti prie javos. Atsivežiau naujatelės padangas, tai man reikia nusimti ratus, reikia nusimti į priekinę šaką, pakeisti šarnyrus, pasikeisti tepalus ir abi šios raudonos gražuolės bus vasarai paruoštos. Java mažumėlė jau yra pardyta, nuimtas priekinis ratas, tam, kad įsimti ratą dar turėjau nusimti proasvagį, bet man jį taip ar taip būtų reikėję nuimti, todėl, kad turiu dar nusimti šakę, bet šiek tiek apie tai vėliau. Gale reikėjo nusimti išmetimą, tam jog nusimti ratą, nes maišėsi šitą supurto dalis. O apie pačias padangas, tai situacija yra tokia, kad nors ir atrodo, jog yra tikrai daug dar protektoriaus, bet problema su šiom padangom yra ta, kad jos yra 17 metų ir motociklas tiesiog prasukinėja spinį ratą, tai dėsiu naujos padangas. Būtent šiam motociklui pasirinkta yra Pirelli Angel GT2. Ratai nuimti, ateinančią savaitę persimontuosiu, susibalansuosiu ratus, o prie motociklo man tuomet dar liko pasidaryti tokį darbelį, gana nemažą. Reikia nusimti visas šitas šakes. Kaip matot, ant motociklo nėra mums įprastai čia būnančių amortizatorių. Amortizatorius yra vienas, yra štai ten centre. Dar čia turim tokių užbaunų porą. Šiek tiek pakaba čia veikia kitaip nei standartinė motociklė. Čia yra šarnyras ir va štai ten yra dar vienas šarnyras. Ir jeigu judinu šakę, turėtų girdėtis. Yra klebėjimas būtent viršutiniam šarnyre, tai man reikia nusimti ir žinoma iškart keisiu abu, tai reikia apsardyti, žiūrėsiu. Ar čia reikės ardyti visą priekį, jog prieiti iki varžtų, nes jie kažkur ten, tai patogumo nelabai yra. Tai bandau nusardyti, įsimti šakę, susitvarkyti, tada dar bus reikalinga pasikeisti tepalą. Šito javoj turim sausą karterį, tai šiek tiek kitokia procedūra tepalo keitimo, bet pasidarau darbus ir sezonui būsiu pasiruošęs. Žodžiu, yra reikalų. Bandžiau neardant priekio įsimti šakes, bet panašu, kad apatinį šarnyrą jau kažkas be manęs bandė išiminėti ir yra sugadintas srievis. Jau parodysiu, tai lempą noriu. Pasižiūrėk, kaip čia išsimta lempa dabar. Oplia. Kur čia laiko, ne? Gerai. Pirmą kartą ardau tokį mocą ir turiu pasakyti, kad BMW kaip ir mašina, taip ir mocas. Ne japoniškas daiktas, yra biškį daugiau veiklos ką paveikti. Tai čia yra šarnyras. Ir jisai, kas mašinas patys daro, tai žinot, kad jisai suksi veržlį, jisai prasisuka. Ta tu turi įdėti dažniausiai žvaigždutę, šešikampį ir kažką. Ir ten jau viskas yra pramalta. Viskas suvaryta. Bandžiau ieškoti sprendimų, bandžiau virinti veržlę. Tai jie apsivirino, bet jie paskui vis tiek mano lūžo. Kol suksiu viršutinį šarnyrą, o klibą beje būtent šis viršutinis šarnyras. Bet klasikinis scenarius, kai galvoju, kad 5 ar 20 minučių darbas ir gaunasi kelių parų darbą. Bet ranko nenuleidžiam, manau kažkaip sugalvosiu, kaip ten kažką padaryti su tuo apatiniu šarnyru.
šitą nusėmus, sustvarkyti tam, kad būtų saugu, nes motociklas yra išties labai galingas ir turi viskas būti idealiai. Nu, panašu, kad šis labai gražiai lengvai atsileido, problemų nėra. Šarnyrėlis irgi įsijuda, tai čia viskas gražiai įsisuks. Šarnyras yra jau paleistas, viržlė jau yra atsukta, tik tais dabar, kadangi buvo užvirintas varžtas, tai dabar reikia nusipjauti tik tais tą varžtą, kad jisai čia išsinertų, bet kaip matosi, net metalo drožlės persirėgėje, tai šakė paleista, dabar tik reikia nupjauti. Nu ką, pasiknista nemažai, rankos visos kurvinos, nudaužytos, bet va. Šakė rankose ir dabar reikės poros šarnyrų. Vienas šarnyras apie porą šimtų eurų, reikės pasakyti iš GTV. Tikiuosi, kad likučiai yra ir per ateinančią savaitę juos gausiu. Nu, o šiandieną darbų gana, turbūt reikia keliauti pusėtis ir sukinėti dalis. Na ir pagaliau galima pasidžiaugti pabaigtų F-Trim2 ir Monco projektų šiai vasarai. Tai noriu padėkoti Gyčiui iš Bucket Detailing dar kartelį už pamokas ir patarimus. Man asmeniškai tai buvo pats sudėtingiausias ir didžiausias detailingo projektas. Vien F-Trim2 skirta buvo per 100 darbo valandų supoliruojant automobilį. Tai jūs galite įsivaizduoti, kiek įdėta darbo. Tad kviečiu pasižiūrėti į galutinį rezultatą.